Man naujas yra, sakykime, kontrolės komiteto darbas. Nesu, sakykime, girdėjęs, esu buvęs tuose pareigose, kurias šiandien vis buvo siūloma. Reiškia, darbas yra kaip darbas. Pasidarai programą, pasidarai, ką darysi ir darai. Svarbiausia, laikytis sistemos, sistemingumo, nekelt, sakykime, sąmyšio ten, kur jo nėra, sakykime, neeskaluot tokios temos, kad kokis nors mokyklos direktorius puslitrinis laiką dažų sugadino, nemesti iš darbo už tai, dar kažką, nu, būt svarbiausia yra prognozuojamais šitoj srity. Nes tai yra labai opus reikalas ir kiekvienas žmogus, darbas su žmonėmis yra atsakingas. Gali žmogų įžeist, net ir toj vietoj, kuris tikrai nėra kaltas, nėra nusidėjęs ar dar ką nors. Nes daugelis įvykių kitas iki įvyksta dėl susiklošiusių tam tikrų laikų, tam tikrų aplinkybių. Tai nereikia būti policininkais, būnant kontrolės komitete, bet reikia būti paprasčiausiai ir žmonėmis. Tai maždaug va, tokia visa veikla. Pavaduotojas yra, aš kiek susigaudyčiau, tai daugiau garbės titulas, nes nu, išrenkam pirmininką kontrolės komitetu ir jisai turbūt nei vienas neišvažiuos į Airiją ar į Norvegiją dirbti, braškius rinkti ar dar ko nors, bet jis dirbs savo darbą, o pavaduotojas sėdės šone kaip eilinis narys. Labai retai. Įsivaizduoja, tenka pavaduotojui būti pavaduotojų dirbančių lepų, kada einančių pareigas pirmininko. Nu, jeigu, sakykime, prognozuoju toliau, aš nusiteikęs dirbti sažiningai, tvarkingai, garbingai visą kadenciją, jeigu sekančiuose tarybos posėdžiuose, kiek aš suprantu, siūlysit ir toliau poną Andrių Kolesniką, tai aš visą kadenciją ir dirbsiu jo pareigas. Dėkui už pasitikėjimą, jeigu jūs mane išrinksite. Klausimus užduokite. Klausimus. Tarybos narys Arūnas Dumėnas. Tai prieš klausimas aš perskaitysiu, sakykime, opozicijos tokį nakreipimą ir tada klausimą užduosiu. Tai, pozicija, reaguodami juk mirties rajono spaudos pranešimuose minimos faktus ir neaiškios mirties rajono savivaldybės tarybos narių Juozo Armanavičiaus veiklos, kreipiamės į VTEC, viešų privačių interesų komisiją, kad būtų išaiškinta, ar Juozas Armanavičius nepažeidė viešų privačių interesų derinimo vykdydamas mirties rajono savivaldybės tarybos nario veiklą. Manome, kad Juozas Armanavičius galimai turėjo sutartinių ar kitų santykių, kurie galėtų kliudyti atlikti valstybės politiko pareigas ir varžytų jo apsisprendimo laisvę priimant sprendimus dėl Dainavos šilumos ūkio decentralizavimo proceso, taip pat yra galimai objektyvus priimdamas sprendimus. Ukmergės rajono savivaldybės mero potvarkiu sudaryti darbo grupę, įgyvendinti Dainavos gyvenvietės šilumos ūkio decentralizaciją. Mūsų žiniomis šiai darbo grupiai vadovauja ir ne dėl vienos grupės, ir ne dėl vieno grupės veiksmo nenusišalino Juozas Armanavičius. Taip galimai pamintamas sąžiningumo ir nešališkumo principus, nes, vat, kaip žiniasklaidoje Vilkmė, dėl tai žiniomis, decentralizacijos įgyvendinimo procesuose viešuosius pirkimuose dalyvavo UAB Izabaro. Viešų pirkimų tarnyba patikrinusi UAB Ukmergės šilumą, kurios didžiąją akcijų dalį valdo Ukmergės rajono savivaldybės taryba, nustatė, kad 2010 metais vykdyti pirkimai, nesilaikant taisyklių ir įstatymų nuostatų, buvo palankus UAB Izobara, kurios akcininkų yra ir Juozas Armanavičius. Todėl prašome nustatyti, ar Juozas Armanavičius dalyvaudamas priimant sprendimus dėl paskolų ir paskolų garantijų UAB Ukmergės šilumai nepažeidė nešališkumo principo, nes vėliau minėtų paskolų pinigai galimai buvo panaudoti apmokant UAB Izobaras už įvairias paslaugas. Taigi esminis klausimas yra tai, ar jūs, būdamas taryboje, būdamas ūkio komiteto pirmininku, vadovaudamas šilumos darbo grupiai, dabar realiai, kaip ir pats pasakėte, vadovausite kontrolė, tai ar nebus tai, kad pats priimu sprendimus, pats įgyvendinu sprendimus ir pats dar kontroliuoju?
Tai ar jūs nematot čia viešų privačių interesų konflikto? Tai lygiai taip pat aš į tarybos narius kreipiuosi balsuojant dėl pavaduotojo. Nu, čia labai ilgas klausimas, jis reikalautų ilgo ir atsakymų. Pirmiausia, apie Dainavą. Tai aš galiu tik tiek pasakyti, kas liečia Dainavą. Aš žinau, kad Dainava randasi Ukmergės rajone. Mano ryšiai su Dainava yra tik tokie, šiai dienai dėja. Nei Izobarai, nei niekas neturi jokio kontakto ir jokių darbinių ryšių šiai dienai neturi. Vienas. Antras dalykas, dėl šilumos. Visur, kas kur vyko, buvo konkursai. Lygiai tas pats kaip ir Dainavoje. Irgi konkursai buvo. Tai reiškia, kad Izobara neturėjo teisės dalyvauti ar dar ką. Konkurso sąlygose reikia siūsti tada į viešųjų pirkimų tarnybą ir surasti nur vieną punktą. Va čia va taip, kaip sako Andrius, tegul atsiprašo arba paneigia. Tai aš noriu, kad jūs tuose viešųjų pirkimų konkurso sąlygose rastumėt nur vieną sakinį, kur parašyta, kad turi laimėti Armanavičius arba Izobara. Jei tą rasit, tai tada galit čia tą ir rašyti, spaudyti ir dar ką. Ir aplamai geriausia būtų, kad jūs pasiūlytumėt man padėti nario mandatą, sakyti, va, jis čia gyveno Ukmergėje geriau, tegu jis ir nebūna tarnyboje visai. Kam jis čia reikalingas? Tai visi čia vasėdintys, šita žemė vaikšto, šita iš šaligatvės vaikšto ir visi balsuoja. Ir už žemės atleidimo nuo mokesčius, ir už visus kitus. Bet tam, brangusis, yra toks paprastas dalykas – deklaravimas. Net atleidžia, žinau, buvusiem KGB visokiem, jeigu jis atėjęs prisipažįsta. Tai aš atvirai pasakau, aš deklaravau, kas aš toks. Deklaravau, kokia veikla užsiimu. Ir deklaravau, kad aš nepainiosiu. Ir jeigu kolegos tam parodys, kur aš tikrai supainioju, aš tikrai būsiu nubaustas pirmiausia. Gali net pasaudyti. Antra, kaip minimum, aš prisipažinsiu, sakysiu, atleiskit, bet daugiau taip nepasikartos, nes man to nereikia. Trečias dalykas, sakykime, šiai dienai šiek tiek pasikeitė mano statusas ir Izobarui. Izobarus aš nesu vienintelis akcininkas, aš turiu tiek, kad man užtektų galbūt pragyvenimui, bet į Izobarus veiklą aš įtakus negaliu daryti su to, ką turiu. Taip kad, sorry, šito vietoje irgi žinokit. Čia nesiteisinimas, čia informacija. Yra toks paprastas dalykas, nu jeigu jums nepatinka, tai ir nebalsuok. Nu, ar čia kas nors lieka? Dėkui, atsakiau aš jums, ne? Tarybos narys. Tai aš tiesiog, kadangi čia mūsų taip ilgai šnekė, tai iš tikrųjų mes ne dėl to ar balsuoti, ar nebalsuoti, bet tiesiog ar jums nekils vat, tie interesų konfliktai. Va čia va, yra esmė. Aš ir norėjau klausyti, ar jie nekils, tai reiškia. Vieną klausimą, kada paskutinį kartą užpildėte FTEC deklaraciją dėl galimų interesų konflikto? Jeigu prisimenu. Žinokit, kiekvienas iš mūsų kaip minimum pildėm prieš tampant. Jūs tada vardėt? Tada, kada ir jūs? Aš porą pildėt. Kada jūs pildėt? Aš porą pildėt. Ai, jūs dar pildėt ir buvo. Nu, tai reiškia, aš nemačiau, žinokit, dažniau negu įstatymai reikalauja, aš nesiruošiu pildyti. Kiek reikalauja įstatymai? Nu, tai kiek reikalauja įstatymai, tiek ir užpildyti tai yra. Nu. Ai, jūs jau domėjotės? Gerai, tvarkui. Tarybos narys Mindaugas Tamošiūnas, prašom. Gyvenime nemažai mačiau, nemažai pergyvenau ir kiekvienas rajonas, turbūt kiekvieno rajonės savivaldybės taryba būtų labai laiminga, kad būtų daugiau tarybose tokių Armanavičių ir mažiau Kalesnikų ir mažiau Dudėnų. Čia klausimas ar ką? Ačiū, gerai, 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 gerbami tarybos nariai. Jau trečią kartą. Man pavardės pakeitė. Prašau. Tai aš tiesiog norėčiau pareplikuoti gerbiamam Tamošiūnui. Tai jeigu taryboje būtų mažiau Kalesnikų ir Dudėnų, tai turbūt
tarybos nebūtų, o būtų UAB tik tai ir viskas. Gerai, ačiū. Kas už tai? Andrius, galėsime. Kas prašom tarybos ar? Dėkui, kadangi ir aš buvau paminėtas, tai norėčiau replikuoti labai trumpai. Gerbiamas Tamošiūnas, susitiksime etikos komisijai. Kas už tai, kad Juozą Armanavičių paskirti kontrolės komiteto pirmininko pavaduotojui? Prašom balsuoti.